Kūno skenavimo meditacija. Visų pirma, suraskime savo patogią padėtį, taip kad jaustumėme stabiliai, tačiau neįsitempę. Pabandykime patiesinti nugarą, tarsi išsitiesti. Oriai išsitiesti, patiesinti galvą. Pėdas galime laikyti ant grindų, jeigu sėdime. Jeigu sėdime, nesukryžiuokime kojų. Arba jeigu pasirenkate atsigulti, tai atsigulkite komfortiškai. Pasidedami pagalvėlę, apsiklodami, taip, kad būtų jauku ir nešalta. Jeigu patogu, užmerkime akis. Arba galime nukreipti žvilgsnį žemyn, šiek tiek toliau nuo savęs, kad dėmesio koncentracija būtų į save. Atkreipkime dėmesį ir įsiklausykime į kylančius kūno pojūčius. Atsiradusiu su sąlyčiu, su palaikančia atramą, nieko nekeičiam, tiesiog leidžiam viskam būti taip, kaip yra šią akimirką. Galime leisti savo priminti, kad šiuo pratimu mes nesiekim jokios ypatingos būsenos. Mūsų tikslas tiesiog pailiui pabūti su kiekviena kūno dalimi, tokiu būdu ugdant savo sąmoningumą, dėmesingumą, koncentraciją. Jeigu pastebime, kad pradedame laukti, kad nutiks kažkas ypatingo, atsisakykime to siekti. Ir leiskime viskam būti taip, kaip yra. Jeigu pastebime, kad kritikuojame save, atsisakykime tą daryti. Tiesiog leiskime viskam būti taip, kaip yra, atsisakydami kontroliuoti tai, kas vyksta šią akimirką. Kiek įmanoma, sekime instrukcijas ir perkelkime dėmesį vis prie kito objekto kūne. Jeigu pastebėsim, kad mintis nuklydo, nustebimo objekto, kiekvieną kartą galime pasidžiaugti, kad pastebėjom proto klaidžiojimus. Ir kai būsime pasirengę gražinti savo dėmesį prie kvėpavimo stebėjimo. O vėliau prie pasirinkto stebėti kūno vietas. Arba galima tiesiogiai grįžti prie tos kūno vietos, kurią stebime. Dabar pabandykime pastebėti, kurioje kūno vietoje šiuo metu geriausiai jaučiame savo kvėpavimą. Kuri kūno vieta mums parodo, kad mes kvėpuojame. Ar tai būtų nosies šnervės, ar tai būtų gerklė, krūtinės ląsta. O kartais būna, kad jaučiame tarsi kvėpuojame visu savo kūnu.
Kvepavimas man padeda grįžti į čia ir dabar momentą, tokiu būdu lavinant savo sąmoningumą. Nėra jokios kitos užduoties, tiesiog pastebėti savo kvepavimą. Ir kurį laiką tiesiog išlaikykime dėmesį ties kvepavimo stebėjimu. Jeigu kažkur kūną jaučiate įtampą, tiesiog galime atpalaiduoti tą kūno vietą tiek, kiek išeina. Jeigu jaučiame diskomfortą, emocinį ar fizinį, galime tarsi sukoncentruoti savo dėmesį į tą diskomfortą keliančią vietą, tarsi įkvėpti ir su iškvėpimu palydėti tą skausmą ar diskomfortą iš savo kūno. Ir tai galime atlikti keletą kartų. Visų praktikų metu. Dabar pabandykime pastebėti pojūčius, kurie kyla mums kvepuojant. Tai gali būti kūno judėjimas, įkvepiamo ar iškvepiamo oro sukelti pojūčiai ar kiti jutimai. Ir stebėkime ir labai, labai silpnus pojūčius, nes tai yra šios akimirkos patirtis. Dabar pabandysime nukreipti savo dėmesį prie kairės kojos pirštų stebėjimo. Pabandykime įsisąmoninti, kokius pojūčius jaučiame kairėje pėdoje. Pirštuose. Arba faktą, kad šiuo metu jokių pojūčių ten nejaučiame. Paeiliui pabūsime su kiekviena kūno vieta. Tarsi su dėmesio prožektoriu keliautume ir tyrinėtume savo kūną kaip skanerį. Tyrinėdami išorinius pojūčius, vidinius pojūčius. Negalvodami, stengdamiesi pajausti. Mūsų smegenys yra įpratę jausti diskomfortą keliančias patirtis. Mes mokome šios praktikos metu pastebėti viską, ką jaučiame šią akimirką, arba įsisąmoninti, kad nejaučiame. Ar perkelsime dėmesį kairės kojos blauzdą ir pabandom tyrinėti pojūčius išorėje, gilumoje. Leisdami savo stebėti viską, kas vyksta šią akimirką. Perkeliame dėmesį į kelių.
šlaunį. Kiek įmanoma daugiau stebėdami šios akimirkos pojūčius išorėje, gilumoje. Arba faktą, kad pojūčių šiuo metu nejaučiame. Kairę dubens pusę. Negalvojant, stengiantis pajausti tiek, kiek išeina. Jeigu patiriame skausmą ar diskomfortą, tiesiog įkvėpkime tą diskomfortą keliančią vietą ir su iškvėpimo tarsi paleiskime tos, atsisveikinkime, paleiskime tos skausmą iš savo kūno. Dabar perkelsime dėmesį dešinės kojos nykštį, pėdos, patyrinėję, mažylį pėdos pirštą, pabandom pajusti tarpus tarp pirštų. Įsisąmoninti pojūtį, kurį jaučiame. Arba faktą, kad pojūčių nėra. Visa pėda. Dėmesio prožektorių ir pradedam keliauti dešinės kojos blauzda, stebėdami ir bandydami pajusti šios akimirkos patirtis, o ne patirtis apie dešinę blauzdą iš praeities. Mes tarsi kiekvieną kartą naujai susipažįstame, jungdami naujoko protą. Perkelkime dėmesį į dešinę kelią. Bet ir kiek kartų dėmesys nuklystų nuo stebimo objekto įsisąmoninkime, kad tas su mumis vyksta, kad tai yra normalu. Ir kai pastebime, sugrąžiname dėmesį prie objekto stebėjimo šiuo metu kelio. Perkelkime dėmesį į dešinę šlaunį. Leiskime patyrinėti savo pojūčius, kuriuos patiriame dešinėje šlaunyje arba kad pojūčių nejaučiame. Dešinę dubens pusę.
Dabar leiskime gaubti savo dėmesio visą savo dubenį kaip visumą. Pojūčius išorėje, gilumoje. Arba įsisąmonindami faktą, kad šiuo metu pojūčių nėra. Bet mes jų nejaučiam. Neskubant pradedam pabandyti pastebėti savo pilvą. Pilvo apačią. Patyrinėjame. Pabūname su pojūčiais, kuriuos jaučiame pilve. Nėra gero ar blogo šios praktikos atlikimo, bet tiesiog šios akimirkos patirtis. Kad ir kiek kartų jūsų dėmesys nukryptų nuo stebėjimo, įsisąmoniname, kad tai vyksta nuolatos, mūsų dėmesys nuolatos klaidžia į praeitį, tai kas jau yra įvykę, arba į ateitį, planavimą. Istorijų kūrimą. Tačiau kiek kartų mūsų dėmesys nuklystų į praeitį ar į ateitį, kiekvieną kartą, kai pastebime, švelniai sugrąžinkime savo dėmesį prie objekto stebėjimo. Šiuo metu pilvo ar pereisime krūtinės ląstos stebėjimą, visą krūtinę kaip visumą. Dar leiskime savo perkelti dėmesį į nugaros apačią. Leisdami dėmesio prožektoriui keliauti visą nugarą į viršų. Kol dėmesio kaupsime visą savo nugarą. Leisdami savo pastebėti pojūčius gilumoje, pojūčius išorėje. Galbūt net galime įsisąmoninti. Pojūtį rūbo lietimuose prie kūno arba faktą, kad nejaučiame šio pojūčio. Dabar perkelsime dėmesį į kairę plaštaką. Riešą. Dėmė. O
kūne. Žastą. Peties sąnarį. Dabar leisime superkelti dėmesį dešinės rankos, mažai pirštą, nykštį, visus pirštus. Riešą. Dilbį. Alkūnę. Dešinės rankos žastą. Petį. Dabar patyrinėsime pečių juostą. Įsisąmonindami pojūčius. Išorėje, gilumoje. Arba faktą, kad pojūčių šiuo metu nėra. Kaklas. Veidas. Kakta, akis, nosis, žandai, lūpos. Ausys. Dašugalvis. Momensritis. Pakaušis. Galva kaip visuma. Plaukai. Einančiai meditacijai į pabaigą, pasveikinkime save, padėkokime sau, kad skyrėme laiko savęs puoselėjimui. Leiskime sau priminti, kad šis pratimas jausti kūną, jo visumą, yra bet kada mums prieinamos būdas padėti sau. Galima praktiką atlikti tik tai su viena iš kūno dalių, tarkim tik su plaštaka, arinant savo dėmesingumą. Ar
tai būdas rasti ramybę, pajausti visumą. Kai gyvenimas atsiveria mums kiekvieną akimirką, diena po dienos, akimirka po akimirkos. Ir kai būsime pasirengę, trumpam sukoncentruokime savo dėmesį į kvėpavimą, pabandykime šiuo metu pastebėti, kurioje kūno vietoje geriausiai jaučiate savo kvėpavimą. Savo įkvėpimą ir iškvėpimą. Ir kai būsite pasirengę, valingai apsisprendžiant, kada norite užbaigti praktiką, atsimerkdami užbaigite praktiką ir grįžkime į aplinką, kurioje esame.